vyriausiasis treneris Tomas Gaidamavičius ir jūsų komentaras apie žaidimą. Visų pirma, noriu pasveikinti varžovus su pergalė. Tikrai sukovojo, sudirbo. Ir noriu savo vyrus pagirti už kovingumą, viskas tvarkoj. Kas lėmė pralaimėjimą, tai kažkiek disciplinos toka. Pastrigome ties aikštės žaidimu. Ir ta disciplina neleido mums susikaupti. Dėl to ir nulėmė tą pralaimėjimą. O šiaip visas varžybas tokios banguotos, tai jie pirmavo, tai mes taip prilaikėmės. Klausimai? Trenerį ketvirtam kelnį varžovai pradėjo 14-2. Tai kas tuomet žaidime nutiko, kad nesuveikė? Nu, tai tas ir buvo, kad šiek tiek pastatė zoninę gynybą ir mes pastrigome. Buvo kažkiek disciplinos nesilaikymas, buvo prašymas, ką padaryti, reikia tą padaryti. Ir to pasekoje tas ir įvyko. Jie užpuolė ant greito. Kiek teigiamų dalykų buvo galima pasižiūrėti iš tos atkarpos 16-0 pirmojo rungtynių pusėje? Kas tuomet buvo gerai būtent su polimu, kadangi girtam polime buvo labai daug atakų? Mes 16-0. 16-0 sužaidėme. Nu, tai mes susiginėm gerai ant greito, užpuolėm ir viskas. Tas ir pozityvas. Gera gynyba buvo tuo metu. O jaučiasi nuovargis dėl tų 10 dabar jau žaidėjų? Tai aišku, kažkiek jaučiasi, nes trūksta žaidėjų rotacijai. Šiandien bandėm ir Tomą Delininkaitį kažkiek rotuoti, bet nepavyko su žmogum dar. Nėra fizinės formos pasi, nenorim kažkiek rizikuoti tik smarkiai. Apie tos kitus žaidėjus Deividas Gailius dar traumuotas? Dar traumuotas, tikimės, kad grįš kitą savaitę. Yra skilęs pirštas, o Janavičius virusas. Irgi tikimės kitą savaitę grįš. Gal turėsim pilną sudėtį. Treneri, vis tiek puikiai pažįstate tuos jaunosius krepšininkus iš Neptūno dublerių komandos. Galbūt kokių minčių jums kyla vieną kitą žaidėją pabandyti integruoti pagrindinę sudėtį? Nu, tai visada tų minčių yra integruoti, bet dabar nemanau, kad laikas šiai integracijai kažkokiai. Turime komandą, turime žaidėjus, reikia žaisti su to, ką turime, nes jiems irgi būtų labai sunku įsilieti dabar į tokį lygį. Ir man atrodo, jūs dar neminėjote, kokio stiliaus vidurio polėjo ieškote naujo, nes buvo kalba apie tai. Ieškome, dairomės rinkoje aukštesnio tokio, kuris gali susiginti ir blokuoti metimą, kažkiek žaistų nugarą laupaustę. Tokio dairomės. Rinkoje nėra kažko tokio įspūdingo pakalkas. Ir Panevėžio Lietkabelio vyriausiasis treneris Nena Čenak, and please your comment about the game. Important win for us, especially after the FIBA window, after break. We were not together, same like Neptunas. Had 4 players in national teams and we had some problems with injuries of Normantas. And after the very bad first half, when we create the best offense for Neptunas, we create from our turnovers. They had a lot of offensive rebounds, and that's the reason because we lost first half time. You want to translate or? Yes. Svarbi pergalė mums po Europos čempionato pertraukos. Neptūnas turėjo problemų dėl traumų. Buvo pirmoji pusė, tačiau antroje pavyko susiimti ir iškovoti. In second half we stop making turnovers. We play zone defense and that's gave us good opportunity in our offense and I think that at the end we deserve that win today. Antroje pusė statėme zoną ir tai padėjo iškovoti pergalę. So coach, how you liked these players who played for national team of Lithuania? How today's them performance against Neptūnas? Especially the first of all, they are very good guys with a lot of quality, not just on the court. And of course, they play like I expect. I don't talk about points. They were our leaders, even when they are on the bench. They are our leaders, so I'm very satisfied and I'm sure that they will keep going like this until end of the season.
rinktinės žaidėjai geri, jie išpildė šiandien žaidimo planą ir padeda komandai ne tik aikštelėje, bet ir sėdėdami suoliuko. Next week very important game against Saragossa team. Today games against Neptūnas was like a good time to make something. Yes, in next 11 or 12 days we have 5 games. It's for us, for our roster is very hard, but we have group of great people and players, and I think that we will make some success. We didn't think about Zaragoza game until now, but from now we start with my assistant in the bus. We will start to watch Zaragoza games, and I think we'll try to be ready. Šiandienos mažas padės pasiruošti kitoms Europos rungtynėms, nors ir mums ateinantis tvarkaraštis yra sunkus. Trenerio štabas analizuoja Zaragozos komandos žaidimą ir tikiuosi mums viskas pasiseks.